So just replay our game, replay it. You just forget that rebound. We are smart on offense. So 40 minutes later. Let's go. Hey, let's go. Lietuvos ryto klubas pratęsė pergalių seriją BetSafe LKL pirmenybėse. Šeštadienį Rimo Kurtinaičio auklėtiniai Prienuose nugalėjo Vytauto komandą. Pirmuosius susitikimo taškus pelnė šeimininkai ir netrukus jie įgijo 6 taškų pranašumą. Sostinės klubo puolime bandė tempti Martynas Echodas ir Jimmy Veronas, tačiau skirtumas tarp komandų netirpo. Pirmojo kėlinio pabaigoje Vytautas pirmavo 8 taškais, tačiau Mindaugas Girdžiūnas tiksliai realizavo baudos metimus. Antrojo ketvirčio metu arenoje susirinkę sirgaliai pamatė galingą Luko Mavrokefalidžio žaidimą ir Jimmy Barono tritaškių seriją. Po 4 iš eilės amerikiečių šūvių vilniečiai išsiveržė į priekį. Po ilgosios pertraukos Lietuvos ryto gretose sublizgėjo Rokas Giedraitis, Martynas Echodas dar sykį sudrebino varžovų lanką. Visgi Vytautas neatsiliko ir prieš lemiamą kėlinį komandą skyrė tik 1 taškas. Vilniaus klubas laimėjo atkarpą 7-0 ir susikrovė kiek didesnę persvarą – 73-66. Krisas Kreimeris ir Lukas Mavrokefalidis demonstravo rezultatyvų žaidimą, o Virginijaus Šeškaus auklėtiniai neatsigavo – 83-76. Vilniaus Lietuvos ryto klubui 5 tritaškius iš 7 bei 20 taškų pelnė Jimmy Veronas, Lukas Mavrokefalidis pridėjo 19, Martynas Echodas pelnė 17, Rokas Giedraitis 14. Kitą savaitę Vilniaus Lietuvos ryto komanda keliaus į Uteną, kur susitiks su vietos Juventus. Mes galime pasiekti didžiausių pergalių. Tapk neatskiriama komandos dalimi. Skirk savo 2% Lietuvos ryto krepšinio komandai.